Crepes, aquí de presunto que tengo yo eso. Tai žinokit, Akropolyje iki 20 valandos viskas yra rezervuota. Prašau, gražios dienos. Tai žinokit, 16 valandų yra vienas viskas pakelti. Perduosime, kad reikės vartelių. Supratau. Kieno vardu būtų rezervacija? Taip, bus 28 eurų nuo 16 valandos. Tai jūsų vardu rezervaciją atlikome šiandien 16 valandų. Prašau, visą geriausią.
šiam vakarui, taip? Oze. Tuoj pasižiūrėsim. Kurią valandą? Taip, tai yra laisvų stalų, vieną stalą norėsite, taip ir verda. Ir kieno vardu bus rezervacija? Telefono numeris, šis iš kurias skambinate? Ir kiek laiko būsite? Taip. Paprašysiu palaukti jūsų dar šiek tiek. Taip, tai šiandien žinokį dirbą pamelavau, jums labai atsiprašau, ne iki 10, bet iki 23 valandos. Pusantros valandos vis taip užteks. Taip, tai tuomet pusantros valandos jums užrezervavome. Prašau, visą geriausią. Čia šiandienai, taip? Bowlingas? Oze, būtų. Jūs prapalakai pasižiūrėsite. Taip, tai ugnios vardu yra. Taip, 682 pagalus telefono numerį, tai yra 1-2-5 valandoms užrezervuoti. Taip. Taip, nuo 16-17 dienos valandoms. Taip, prašau gražadimus. Viskai yra. Aš 3, 3, 5, 6, 7.